Muitinės pareigūnai dirba įvairiose srityse, nuo laboratorinių tyrimų iki duomenų analizės, nuo fizinių patikrų pasienyje iki pažangių skenavimo technologijų. Jų žinios ir patirtis formuoja vieną stiprią, susitelkusią ekspertų komandą, kurios kasdienybė nuolat kinta. Čia nėra vietos monotonijai. Kiekviena diena atneša vis naujas situacijas, kurios reikalauja lankstumo, analitinio mąstymo ir atsakomybės. Ši dinamika atsispindi įvairiuose procesuose, tarp jų ir siuntų kontrolėje. Kasdien priimame tūkstančius siuntų. Mūsų tikslas, kad prekės saugiai ir skaidriai pasiektų gavėjus, o privalomi mokesčiai būtų sumokėti. Siuntų tikrinimas tik viena iš muitinės funkcijų. Kontrolė atliekama ir kitose veiklos vietose, tarp jų ir oro uoste. Oro uoste pareigūnai dirba intensyviame keleivių siuntų ir krovinių sraute. Čia tikrinami bagažai, siuntos, kroviniai ir kelionės dokumentai. O kinologų komandos padeda aptikti draudžiamas ar pavojingas medžiagas. Tai viena kompleksiškiausių ir dinamiškiausių muitinės darbo aplinkų. Be kontrolės oro uoste muitinės pareigūnai vykdo patikras ir pasienio punktuose. Didelė dalis prekių Lietuvą pasiekia ir jūrų keliu. Todėl kontrolė vykdoma ir Klaipėdos jūrų uoste, kur pareigūnai tikrina atkeliaujančius krovinius ir dirba uostui būdingomis sąlygomis. Supratimas, kas valstybė, kas yra tarnyba valstybėje, ateina su laiku. Metai po metų vis stiprėja ir stiprėja. Kiekvieną dieną tu supranti, ką tu čia veiki ir dėl ko tu čia veiki. Tu inspektorium pradėjau dirbti. Vėliau narai, vėliau mobilios grupės, vėliau atsirado kriminalinė tarnyba. Skirtingos pareigos ir tarnybos sritys reikalauja skirtingų patikros metodų. Greta fizinių patikrų muitinėje naudojami ir radiologiniai skenavimai. Muitinė leido turbūt susikurti pirmąjį Lietuvoje nemedicininiai radiologijai. Per eilę metų muitinė leido jaunam specialistui tobulėti, tai yra susipažinti su įvairiom radiologijos technologijom. Kaip tik keitėsi radiologijos pritaikymas muitinėje, keičiasi pačios sistemos. Muitinė savo procesus vykdo pasitelkdama pažangias technologijas ir analitinius sprendimus, kurie užtikrina didesnį veiklos tikslumą ir efektyvumą. Duomenų analizė ir rizikos valdymas diegiant dirbtinį intelektą leidžia lengviau pritaikyti konkrečius metodus, kad nuo paprastos fizinės patikros būtų galima pereiti prie tikslinės rizikos analizės, tuo palengvinant muitininkų darbą ir tuo pačiu užtikrintų sklandų prekių ir asmenų judėjimą. Visi šie procesai nuo patikrų iki analitinių sprendimų atspindi platų muitinės veiklos spektrą ir jos atsakomybę valstybės mastu. Mes esame vienintelė institucija, kuri gali administruoti muitinės procedūras, tokias kaip tranzitas, eksportas, prisidėti labai didelę apimtimi prie sankcijų įgyvendinimo. Skirtingos sritys, ta pati kryptis, vienas tikslas – saugi, sąžininga ir sklandi tarptautinė prekyba. Lietuvos muitinė – pagarba, profesionalumas, partnerystė.